Tai iš tikrųjų nusprendžiau, kad vis dėlto pafilmuosiu netgi kaip ruošiuosi dieną prieš varžybas, nes galbūt kažką ir pavyks sumontuoti. Tai žodžiu, baisi betvarkė, objektyvas, aišku, tas, su kuriuo man dabar teks eiti kelis metus atgal, kad ką nors parodyčiau. Tai žodžiu, susidėdinėjai daiktus. Nors, aišku, man kaip visą laiką dabar palaukit. Tam. Štai. Ble, ba. Žodžiu. Man atrodo, aš esu... A few moments later. Žodžiu, va. Tai dabar palaukit. Taip, dabar yra... One eternity later. Taip, dabar yra 10:04. Man iki šeimo realiai liko 10 minučių. Aš dar bandau spėti susidėti, ką spėju. Ir po to važiuosiu susipirkti dar keletą priemonių į varžybas, kurių neturiu, tiek makiažą, tiek iš maisto. Dar po pietų turėsiu paskutinę trefkę prieš rytojų, tai nekenčiu sportuoti vakarais. Bet matysim, kaip bus taip. O kas tiek, o dabar jaučiu, lėkiu dėtis, nes matau, kad čia smalvomavimais taip iškiai užtrunka. Sviko kelias minutės, bet tiesiog norėjau labai parodyti savo maksimiausias konės, kurias dabar užsidėjau. Ir tai yra taip. Amžinas vaikas. Žodžiu, gerai, dabar ir iki. Čim. She said, don't worry about what I mean. But I can't help but wonder. Cause these words go straight into my brain. And I've never felt this way before. You got the nerve to get close to me. You'll be the match, I'm the gasoline, oh. Get caught in your head.